Naujas taškas Lietuvos futbolo žemėlapyje šiandien bus pažymėtas bei atidarytas 31-ojo turo susitikime tarp Kauno rajono Hegelman ir Panevėžio futbolininkų. Lietuvos futbolo žemėlapyje. Kol kas Hegelman užsižaidė, Popescu nerado adresato, nerado greito perdavimo ir čia jau iš sudėtingos padėties jos smūgis. Dar vienas kirtis, tenka darbuotis Emiliui Timburui. Hugo Figueiredo. Diengui. Pastarasis Rasimavičiui. Rasimavičiaus perdavimas, smūgis į vartus virš vartų. Abdelis Kaderas randa Popescu, pastarojo tolimas šūvis. Perima kamuolį Hegelman futbolininkai, ritasi jų atakų banga, smūgis į vartus ir įvartis! Kauno rajono komanda 29 minutę veržėsi į priekį, o Lazaras Kojičius triumfuodamas lekia prie savo atsarginių suolo ir glėbesčiuojasi su Hegelman futbolininkais. Smūgis į vartus ir atremia Devegos kirtį Arijus Bražinskas. Vienas iš gynybos lyderių. Sustabdo varžovų išpuolį, o čia jau Panevėžio atsakas. Ir lygina rezultatą panevėžiečiai. 1-1. Štai taip greit atsakė savo išpuolio Panevėžio komanda. Lukas Devega triumfuoja ir stato kamuolį arčiau vartų centro. 55 kamuolio, jo perdavimas. Antanavičius. Greta Virpsto prarieda kamuolys. Hugo Figueiredo smūgis į vartus. Ir atmuša kamuolį Emilis Timburas. Ir taip pat atsiduria netoli Panevėžio. Čia įvartis krenta pakartotinų smūgių ir panevėžiečiai veržiasi į priekį. Aminas Benšaibas išveda Aukštaitijos komandą į priekį. 74 minutę. Jau pirmuoju smūgiu galėjo pasižymėti, įimti perdavimą. Taip pat ir tą smūgį atlikti. Štai žaidžiantis Hegelman legionierius, o čia Popescu. Tomas Čedrai. Smūgis į vartus. Ir vėl tenka darbuotis Panevėžio vartininkui. Silpni varžovai iš apatinės turnyro lentelės laukia Hegelman ekipos, bet čia grėsminga situacija. Aušinis Maiklui Kiuikui. Maiklas Kiuikas veržiasi baudos aikštelė. Jo smūgis. Dar vienas bandymas ir ranka fiksuojama šiame epizode. Išvysime raudoną kortelę, ko gero. Čia turėjo Patrikas Popescu, bet dabar geriausias šansas ir švaisto šią galimybę Rumunas, bet pakartotinu smūgiu. Siunčia kamuolį į vartų tinklą. Patrikas Popescu, 8-asis Rumuno įvartis ir 2-2. Jau paskutinė rungtynių pagrindinio laiko minutė. Ankas greitai kontratakai. Vaičiakauskas čia išmuša kamuolį už vartų, už šoninės linijos, o čia ko gero taip, raudona kortelė rodoma ir treneriui. Panevėžio treneris Steinas Brevenas turi palikti savo pozicijas. Prieš kartą Denisas Bošniekas ir aidi finalinis arbitro švilpukas skelbiantis, jog Kauno rajono Hegelman ir Panevėžys pasidalino po tašką 2-2. Hegelman futbolininkai nesugadino stadiono atidarymo šventės savo gerbėjams.